Pirmą kartą Lietuvos Respublikos istorijoje įvesta nepaprastoji padėtis 2021 metais pasienio ruože su Baltarusija dėl nelegalios migracijos į Lietuvą. Nepaprastosios padėties įvedimo tikslas – užkardyti galimas grėsmes, kylančias dėl migrantų antplūdžio. Nepaprastosios padėties metu neteisėtai Lietuvos Respublikos teritorija patekusiems paskirtose užsieniečio apgyvendinimo vietose esantiems užsieniečiams ribojama teisė. Gauti ir skleisti informaciją, susirašinėti, vykdyti pokalbius telefonu ir kitaip sužinoti, naudojant prieigą prie mobiliojo ir interneto ryšio. Taip pat teritorijoje, kuri vesta nepaprastoji padėtis, ribojama galimybė deklaruoti gyvenamąją vietą. Taip pat ribojama galimybė šioje teritorijoje organizuoti ir rinktis į susirinkimus. Likus 5 minutėms iki 5 ryto Rusija Ukrainai paskelbė karą. Putinui oficialiai paskelbus karą prieš Ukrainą. Rusija pradėjo karą prieš Ukrainą. Su šia naujiena 2022 vasario 24 atsikėlė visas pasaulis. Dėl karo Ukrainoje 2022 metų vasarį Lietuvoje vėl įvesta nepaprastoji padėtis. Šį kartą jį apima visą Lietuvos Respublikos teritoriją. Nepaprastosios padėties metu sustiprinta Lietuvos Respublikos valstybės sienų ir strateginių objektų apsauga, uždaudžiamos rusiškų ir baltarusiškų kontroliuojamų programų retransliacijos dėl propagandos skleidimo. Atsirado galimybė riboti lietuviškų žiniasklaidos priemonių veiklą. Konstitucijos 144 straipsnis. Jeigu valstybėje iškyla grėsmė konstituciniai santvarkai ar visuomenės rimčiai, Seimas gali visoje valstybės teritorijoje ar jos dalyje įvesti nepaprastąją padėtį. Jos trukmė iki 6 mėnesių. Tarp Seimo sesijų neatidėliotinais atvejais tokį sprendimą turi teisę priimti prezidentas, kartu šaukdamas neįlinę Seimo sesiją svarstyti šio klausimo. Seimas patvirtina arba panaikina Respublikos prezidento sprendimą. Nepaprastąją padėtį reguliuoja įstatymas.